Sveiki, vaikai. Aš esu ponas debesėlis. Sėdėjau ten danguje ir pamačiau, kokius gražius darbelius jūs darote. Nusprendžiau ir aš sužinoti, kaipgi švenčiamos Velykos. Atėjau pas jūs. Labai norėčiau sužinoti, kaipgi su margučiais žaidžiamos kiaušinių. Toks kaip, kuris stipresnis kiaušinis, kur daužia. Dar niekada nesu taip žaidęs. Ar man padės vaikučiai šitą žaidimą sužaisti? Štai, danguje saulė man padėjo nusidažyti margučius kiaušinukus. Labai norėčiau sužaisti šitą žaidimą. Rėdo, tekšt, ką margučius atiteks. Gal kas nors su manim pažais? Mes. O, kaip smagu susipažinti. Labas, aš ponas debesėlis. Labai malonu susipažinti. Mes vaikai. Šaunuoliai. Na, imame kiaušinį. Na ir kaip reikia žaisti, papasakokit. Gal reikia mesti sieną? Ne. Ne? O kaip? Reikia daužti. Ne, reikia daužti į ranką. Reikia žiūrėti, kas stipresnis ranką kiaušinį. Tikrai? Man ne, atrodo taip. Aš mačiau taip daužiu. Oi! Ne, sudūzo. Bandom kitą galą. Oi, bijau. Oi! Ne. Ir mano visiškai nestiprus kiaušinis. Aš dar kitą paimsiu. Ne. Oi, bijau. Oi. Sudūzo. Dar kitą. Dar aš tavo daužiu. Kitą pusę. Pats stipriausias. Smagu. Žiūrėkite, joms turiu dovanų. Va, sakė, kad Velykų bobutė dalina ir truputį skanesnius kiaušinius. Kas man keliauti atgal į dangų. Ir šipsosios jums. O kitų vaikučių labai lauksime darbelių. Ate. Labas rytas, vaikučiai. Sveikinu jūs su artėjančiom Velykom. Štai ir mano kiškučiai laukia dažytų margučių. Bet prieš tai mums reikia šventai pasiruošti. O kai išmokim eilę raštuką, kuris vadinasi Velykos, paklausykite. Kai saulutė atsikėlė, tuoj pavasarį prikėlė. Čiulba paukštė šakose, lauk Velykų, jos jau čia. Skleidžias mažas pumpurėlis, rieda margas kiaušinėlis. Nudažytas jis gražiai, džiaugiasi visi vaikai. O miške kiškučiai sukas, skuba dažo kiaušinius, kad Velykų ankstų rytą mus nudžiugintų visus. Šitai parašiau aš eilėraštuką, kai buvo labai graži diena. O ta knygelė, iš kurios aš skaičiau, taip ir vadinasi Skambėk Lietuvėlė. Na, dar kartą paklausykit šito eilėraštuko ir pabandykim išmokti. Pirmas posmelis. Kai saulutė atsikėlė, tuoj pavasarį prikėlė, čiulba paukščiai šakose, lauk Velykų, jos jau čia. Pakartokim. Kai saulutė atsikėlė, tuoj pavasarį prikėlė, čiulba paukščiai šakose, lauk Velykų, jos jau čia. Kitas posmelis. Skleidžias mažas pumpurėlis, rieda margas kiaušinėlis, nudažytas jis gražiai, džiaugiasi visi vaikai. Dar kartą pakartoju. Skleidžias mažas pumpurėlis, rieda margas kiaušinėlis, nudažytas jis gražiai, džiaugiasi visi vaikai. Na ir trečias posmelis.
O miške kiškučiai sukas, skuba dažo kiaušinius, kad velykų ankstų rytą mus nudžiugintų visus. Dar kartą kartoju, kartu su manim kartokit tuos žodelius. O miške kiškučiai sukas, skuba dažo kiaušinius, kad velykų ankstų rytą mus nudžiugintų visus. Su artėjančiom švente. Linksmų, gerų, šventų velykų. Noriu pamokyti aš jus, kaip pasidaryti velykų kiškutį. Štai koks jisai pas mane. Prie kelmelio. Taip. Štai. Nagi kaip mes jį darysime? Mums reikės žalios juostelės iš popieriaus, kurią perlenksim per pusę. 3 skrituliukų vatos ir dar pusę. Taip pat nuo tualeto ritinėlio kartoninio. Štai markeris, žirklės, klijai ir spalvoto popieriaus lapelių, iš kurio aš išsikirpau štai vėl skrituliukų. Na, kaip reikės dirbti? Pažiūrim. Pirmiausia, pasiemam šitą ritinėlį. Ir jį šitaip iškarpome. Apačią sukarpome ir paspaudė, va čia stipriai, stipriai užlenkiam. O čia reikalingas tam, kad išlaikytų kiškį. Bet jisai yra per trumpas, todėl aš dar patepsiu stipriau iš vidaus, va iš šitos pusės. Patepiu klyjais ir dar paklyjuoju ilgesnį kartono gabaliuką, kad gerai laikytųsi štai taip va, kiškio galvytė ir pilvukas. Na, o dabar reikia žolytės. Pasiemu sulenktą popieriaus lapelį ir sukarpau aš jį vėl nepilnai. Visą sukarpau ne iki galo, kad nenukristų nei vienas gabaliukas žalio popieriaus. Štai. Ir viršui sukarpyta, ir apačioj sukarpyta, bet iki viduriuko tik tai, visą per pusę nekerpam. Tada sulenkimo vietą patepu klyjais. Tik sulenkimo vietą, daugiau nereikia. Paimu kelmelį ir apvinioju popieriaus gabalėlių. Štai išėjo kelmelis žalias, žolytė apaugęs. Taip čia pabaigą reikia stipriai paklijuoti, kad neatsiknotų. Štai mes jau turim ir kelmelį. Dabar prie to kelmelio kiškis tupi. Pirmiausia, patepam. Čia kiškio pilvukas bus. Vieną ritinėlį užklijuojam. Štai. Paimam galvytę, išpiešiau veiduką su markeriu, patepu. Taip, pakartono dalelę šitą patepu. Ir užklijuoju kiškučio veiduką. Štai. Dabar beliko mum ausytės. Iš kur ausytės? Paimam skritulėlį, perkerpam per pusę, štai jums ir 2 ausytės. Taip pat patepu iš šitos pusės, patepu vieną kampuką, kitą kampuką gerai patepu ir priklijuoju kiškio ausytės. Štai kaip jums jau patinka, taip jūs ir klijuokit. Štai kaip kiškio ausytės prisiklyjavo. Štai turim ir kiškutį. Bet dabar kiškutis neturi nei kojyčių, nei
savo letenyčių. Ką mes darom? Pasiemam pusę gabalėlio, perkerpam per pusę ir šitą pusę dar per pusę. Čia bus viena kojytė, viena rankytė kiškučio. Šitą dalį taip pat perkerpam per pusę, viena kojytė ir viena rankytė. Patepam kiškučiui, kad rankytės priliptų. Pilvuką patepam klijukais. Ir priklijuojam rankytės. Štai. O dabar kojytės lygiai taip pat. Patepam pilvuko apačią, kiškio pilvuko apačią. Ir priklijuojam mažus gabaliukus. Štai. Štai jums ir kiškis. O dabar, kad gražiau būtų, tai aš pasiemu skrituliukus, patepu klijukais ir apklijuoju kelmelį gražiais rutuliukais įvairių spalvų. Aiškiai, galite ir gėlytės nupiešti. Štai kaip. Pabandykit namuose tokį nulepausį padaryti. O jisai skirtas čia kiaušinėlių įdėti. Štai taip. Nagi ką, gražių jums Velykų. Iki. Ką jūs čia veikite? Ai, Videnote. Videnote žaidžiat? O ką čia pas jūs buvo atėjęs? Ponas Debesėlis. Ponas Debesėlis atėjo. Ir ką jūs jį išmokėte? Ai, daužykite kiaušinius. Taip, Velykų dieną mes daužame kiaušinius. Ir ne tik kiaušinius daužame, bet ir žaidžiame daug visokių gražių žaidimų. Ar norite pažaisti? Taip. Ir mes žaisime lauke. Kieme, ar ne? Taigi, žaidimas surasti kiaušinius. Paskirstėme. Vienas vaikas bus vienoje pusėje sodo, kitas kitoje. Ir pasiruošti dėmesio marš, ieškome kiaušinukų. Adelė, tu savo pusėje. Va toj pusėj. O Jonas? 4, 5, 6. Nu, važiuojam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu, einam ieško toliau, ne? Galima žaisti ir kitai. Pavyzdžiui, komandiniai žaidimai. Ir labai naudingi. Ar žinot dėl ko? Dėl to, kad jie išmoko mus dirbti komandoje. Nes labai dažnai būna, kad mes galvojame tik apie save. Aš tai dantų nesivalysiu. Aš tai valgyt negaminsiu. Ir nieko nedarysiu. Bet taip negražu, ar ne? Tai tuomet atsisėdame gražiai. Ir elgiamės kaip dideli vaikai. Ar ne? Galvojame apie komandą. Mes esame šeima. Vadinasi, esame komanda. Vat kaip šita ranka. Jeigu dirba vienas, padeda kitas, trečias klauso, kitas prieina paklausia, gal reikia pagalbos, o pats mažylis laukia, žaidžia tyliai ir kai mamytė gali, prieina ir padeda taip pat. Na, mes esame šeima, komanda. O dabar komandinis žaidimas. Atsistokite. Atsistojam. Taip, štai, jums rankomis neliečiate, prie pilvelio pridėti ir dabar turite nunešti, nu, man ir atneškite, ne rankomis neliečiate. Ir atnešam man, nešam bolinėlį, taip, nešam, ne rankomis neliečiame, nors vienas paskubės bolinėlis iškris, šaunuoli jūs, puiki komanda. Dokit penkis. Šaunuoliu. O dabar mūsų mėgstamiausias žaidimas. Dar išmokyti jūs mūsų mėgstamiausio vakaro žaidimų. Kai jau mes su tėčiu pasidarome visus darbus, darome žaidimų vakarą. O žaidimų vakarą mėgstame žaisti aklą vištą. Dabar parodysiu, kaip šis žaidimas žaidžiamas. Aš užsimerkiu. Geriausia,
kad tai darytų mama arba tėtis. O vaikai būtų mažais viščiukas. Ir gal pasakys. Viščiuką pagavau. Pabandykite, šis žaidimas tikrai labai smagus. Ar smagus, ar jums patinka šis žaidimas? Turiu jums džiugę naujieną. Pasiruošę? Suskaičiuokime iki trijų ir bus staigmena. Vienas, du, trys. Izabele, sveikinam tave su naujuoju broliuku. Labai labai linkime jums sveikatos, kantrybės ir žinoma pačių laimingiausių, džiugiausių akimirkų. Taigi, vaikai, visus sveikinu su artėjančiom šventom velykom. Ir tikiuosi, mano mokytą giesmę prieš būtent stalą pietų jūs pagėdosite prie savo šeimos velykų stalo. Taip aš galėsiu būti šiek tiek su jumis. Tad atsistosime ir pakartojame. Palaimink viešpatį mus ir brangias dovanas šias, kurias iš tavo dosnumo dėkingi valgysim mes. Dalinki šiom dovanom, o ypač meilę ir duoną su tavo.